justo matar nessa kriva. Si kdyžs kdy zjarí. No tu galvoje apie tai, kodėl taip vyksta. Aš tada norėjau dar daugiau apie mamą pasišnekėti, bet nerasdavau kažkaip laiko. Pasišnekėti. O turi tokį žmogų, su kuriuo galėtum labai atvirai pasišnekėti? Nagi, man pėmenė paaiškės. Turnis. Tas kaip ir gyvenimas yra ten bandymas suprasti, kas yra tikra, kas ne.